Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Vilnius Tech mechanikos fakultetas. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Lina Lunieckienė, jūsų dėmesio laida Ekspertai pataria. Ir šiandien bandome sužinoti, kągi daro mechatronikos mokslus pabaigęs specialistas. O kur save atranda robotikos ir taikomojo dirbtinio intelekto studijas įveikę studentai. Taigi, perspektyvioji inžinerija ir kokias madas jį diktuoja profesinio pasirinkimo rinkoje. Man malonu pristatyti laidos pašnekovą Vilnius Tech mechatronikos, robotikos ir skaitmeninės gamybos katedros vedėjas, profesorius daktaras Vytautas Bučinskas. Sveiki, gerbiamas Vytautai. Labą dieną. Na, taigi pradėkime, išduokite tą paslaptį, tą mechatroniką. Kas tai ir ką baigęs žmogus, studentas toliau daro? Mechatronika supa mūsų aplink. Mechatronika tai yra mokslo sritis, kuri nagrinėja mechaninės sistemas, valdomas kompiuteriu ir yra sudaryta iš kelių sričių – informatikos, valdymo, mechanikos ir elektros pavarų. Šita mokslo sritis taip pat apima ir didelę mūsų praktinę veiklą tiek buityje, tiek pramonėje. Mes turime begalę mechatroninių įrenginių ir kiekvieno mūsų namuose, darbe ji yra naudojama. Taip, kad mechatronika supa mūsų aplink. Tačiau norint ją naudotis, nereikia baigti aukštojo mokslo, tačiau norint ją kurti, gaminti ar dirbti jos taikymo srity, tuomet jau mums reikia turėti pakankamų žinių. Manyčiau, kad šitas sritis, ji jau neatėjo vakar, ji jau pakankamai ilgai mūsų supa, bet visgi dar kol kas mes nesam tiek drąsus, kad nertumėm į tą sritį. Ir Lietuvoje mes iš tikrųjų kuo toliau, tuo daugiau susidurėm su tais įrenginiais. Ne tik kad įrenginiais, bet taip pat dalyvavome ir jų kūrime, ir jų panaudojime. Žmonės, kurie nueina į šią sritį, dažniausiai jie skirstomi į keletą rūšių. Vieni tampa specialistais, tie, kurie tiesiogiai dalyvauja, tiek kūrimo, tiek priežiūros procese. Kiti dažnai tampa technikos vadovais, tai yra tie, kurie prižiūri patį procesą. Turim ir tokius žmonės, kurie kuria naujas sistemas, ne, sistemų technikai mechatronikoje. Ir taip pat žmonės, kurie dirba su verslu, tai būtampa patys verslo savininkais. Iš tikrųjų, inžinerinės sritis, jinai tokia dažniausiai ir būna. Greičiausiai kiekvieno inžinerijos srity taip yra žmonės skirstosi. Na, o iš tikrųjų mechatronika tai apima labai stipriai ir robotinės technologijas. Ir nors robotika skamba dažnai, tačiau retas, kas jie iš tikrųjų žino, kas tai yra. Ir tai, ką mes matom buityje, dažniausiai gerokai skiriasi nuo to, ką mes matom gamyboje. Žmonės pabaigė, iš tikrųjų tai turi labai puikias perspektyvas įsidarbinti. Čia mes kalbėtumėm jau plačiau, ar ne, apie tą visą perspektyvę inžineriją. Taip, va, ta pati robotika, mechatronika, tas pats taikomasis dirbtinis intelektas. Taip, tai čia plačiau, Vytau, tai ką žmogus pasirinkęs ir pabaigęs šią kryptį gali dirbti gyvenime, kaip užsidirbti duoną ir kaip pagerinti mūsų žmonių gyvenimą, pasakykim. Na, sakykim, ne tik duonai, bet ir benzinai dar uždirba. Ir sviestą tikriausiai dar užsidirba. Iš tikrųjų, tai dažniausiai mes turime omeny žmonės dirbančius arba tiesiogiai pramonį, arba dirbančius veiklose susijusios su pramonė arba pramonės produktais. Tai dažniausiai tai ir būna, jeigu tai eina būti specialistu, tai dažniausiai būna žmogus, kuris dirba kurdamas arba prižiūrėdamas sistemas. Iš tikrųjų, tai jau šnekama apie inžinieriaus arba technikos vadovo kažkokią tai poziciją, kuri dabar kuo toliau, tuo labiau yra paklausi. Toks nedidelis paradoksas, bet visas mechatroninės ir robotinės priemonės dažniausiai atlaisvina žmonių rankas, bet užima jau protus.
Tai reiškia, kad jeigu mes pritaikom vieną ar kitą būdą, reiškia, pastatom 10 robotų ir pakeičiam 10 žmonių, dirbančių vieną pamainą, dviem pamainom dvigubai tiek, tai mes iš karto sukuriam vietą turbūt porai žmonių, kurie darys darbus protingus. Ne? Tai pažiūrės pačias sistemas, užsiims jų įdarbinimo, kurs kitokius dalykus. Apie taikomą dirbtinį intelektą. Šiuo metu dirbtinio intelekto tema yra labai labai plačiai diskutuojamai. Nuo to, ar nebaverks mus dirbtinis intelektas, iki to, kad jisai yra kažkokia vienokia ar kitokia veiklos rytis, tai susijęs su mechatronika ir robotika, dirbtinis intelektas dažniausiai yra naudojamas kaip sistema, kuri priima valdymo sprendimus. Ir todėl dabar gamyboje iš tikrųjų visos šitos vietos yra susijusios. Todėl žmonės, kurie turi šitos srities išsilavinimą, na nežinau, bent jau artimiausius 50 metų greičiausiai turės ką veikti. Netgi tokios perspektyvos. Tai, na gerai, dabar va dvyliktokai, gal būsimi dvyliktokai, kuriems tikrai dabar ši informacija aktuali, turėtų būti planuoja rinktis inžineriją. Pasakykite, ar sunku mokytis šios specialybės, šitų, kurias mes išvardėjom? Čia yra toks, dvejopas dalykas. Taip, tai specialybės, kurios priklauso prie ne pačių lengviausių. Norinties mokytis reikalingos ir matematikos, ir fizikos, ir informatikos žinios. Todėl net ne visi absolventai, ne visi abiturientai, kurie išeina nepasirinkę tokių valstybinių egzaminų, galės stoti inžineriją. Tai nėra jiems kliūtis, bet tačiau tai yra labai pageidautina. Iš kitos pusės, mokslas pats savaime, kaip ir visi inžineriniai dalykai, jie susiję su padalinti tokias tris didelės dalis, tai yra bendrasis disciplinas, būtent matematika, fizika, informatika, ar ne, toliau į bendro technines, kuriuose yra ten taikomoji mechanika, elektrotechnika, elektronika ir į specialybinės, kurios yra baigiamosiuose kursuose. Visos šitos disciplinos dažniausiai būna taip, kad pirmi kursai būna sunkesni ir mažiau įdomus, o vėliau žmonės įsitraukia, susiranda savo mėgstamesnį veiklos būdą ir manyčiau, kad jie visai įdomiai mokosi. Ir sunku ir įdomu. Ir sunku ir įdomu, be abejo. Be abejo. Įdomu todėl, kad yra daug galimybių tiek savo kūryboje dalyvauti, tiek kurti savo reikalingus dalykus, tiek įsitraukti visokias veiklas, kurios organizuotos, tai yra ir hakatonus, ir viską, ką mes galim sukurti. Todėl mokslas yra iš tikrųjų įdomus, tačiau jisai reikalauja pastangų, be abejo. Tai nėra titaniškos pastangos, tai yra pastangos tokios testinos nuo mokyklos. Tas, kas mokėsi gerai mokykloje, žino, kaip tai daryti, tas gerai mokosi ir toliau. Vytautai, bet jeigu mes turim pavyzdį, apie kurį ir užsiminėm dar prieš laidą, kad nesiseka ta matematika, galbūt ir fizika stringa, bet IT puikiai gaudosi, tai viskas kelias uždarytas šitam jaunuoliui, jaunam žmogui į inžineriją ir pavyzdžiui, tapti robotikos specialistu. Ar vis dėlto yra kažkokios išeitis, kuriomis galėtų pasinaudoti ir atkreipdėmėsi tiek tėvai, tiek jaunas žmogus? Na, aš esu prie žmonių nurašymą ir sakymą, kad jau jam tai tas niekada nesiseks. Iš tikrųjų, dažniausiai tai būna to priežastis, kad kažkas nesiseka labai jau labai reta. Man retai teko sutikti, kad žmogus negalėtų mokytis dėl to, kad jis negalėtų mokytis. Dažniausiai. Arba nukrypo kokiu keliu, arba tas buvo neįdomu, arba nerado kelio su mokyklos, sakykim, mokytojais ar dar ko. Aš tikiu žmonėm, kad jie gali viską daryti. O matot, studijose, iš tikrųjų, tiek mechatronikos robotikos, tiek taikomo dirbtinio intelekto studijose, žmonės labai dažnai gali pasirinkti savo niuansus, kurie
gal kiek kompensuoja vienų sričių žinias, pakreipia į kitas, pavyzdžiui, jeigu jie mėgsta programuoti, tai dažniausiai jie ir linksta į tą programavimą. Jeigu jie mėgsta projektavimo darbus, jie dažniausiai linksta į projektavimo darbus. Labai reta, kad žmogus toks visapimantis, kuris viską pasiekia. O mechatronika ir robotika iš tikrųjų reikalauja žinių daugiau negu anksčiau buvo specializuotos studijos. Ir tai yra nemažas iššūkis. Tačiau tikrai niekada nebūčiau linkęs nurašyti žmonių, kad jie sako, man nesiseka. Čia turbūt, kad ko gero toks galbūt savos savivertės sprendimas, bet ne tikroji to priežastis. Sakykit, o pasimatuot, kaip dabar labai populiaru profesija, galima dar prieš nenusprendžiant, tiesiog tam apsisprendimo kelyje esant abiturientui, tiesiog pasimatuot, ar jam iš tikrųjų patiks ar nepatiks tas sritis, ar jis norės studijuoti ją toliau ar ne. Jūs užkabinot labai, labai opę sritį. Iš tikrųjų, pasimatuot variantų yra daug. Nuo atvirų dienų iki organizuojamų renginių, jauno inžinieriaus mokykla ir visi kiti dalykai, jie yra prieinami. Tačiau labai retas, kas domisi savo būsimą profesiją, iš tikrųjų rimtai. Todėl variantų pasimatuot tikrai yra. Net ir rengiamas atviros ekskursijos į pramonės įmonės. Nėra tokios populiarios, kad žmonės galėtų pasakyti, man tai patinka, man tai nepatinka. Paradoksas, tačiau dažnai atsitinka taip, kad žmonėms pradeda viskas realiai patikti vyresniuose kursuose, kai jau jie susiduria su tuo patys, o kito jie nežinojo, kas jiems patinka. Dabar tai yra labai dažna. Ypač sumažėjus techniniam būreliam. Sakykime, sunkiais sovietiniais laikais, tie techniniai būreliai buvo prieinamesni daug lengviau. Kiekviena mokykla turėjo buvo tos vadinamos jaunųjų technikų stotis, ar ne, kaip Vilniuje yra Žirmūnų 1D, ne, pastatas didžiulis. Ir kada žmonės į be to hobiai pasikeitė. Dabar visi sėdi prie kompiuterio ar planšetinio kompiuterio. Tuo tarpu anksčiau tai būdavo dviračiai, mopedai ir visi kiti dalykai, bent jau vaikinams. Tai jie ateidavo su tą bazinę žinių normą daug aukštesnė, negu jie ateino dabar. Jie dabar yra apsiskaitę, bet nepabandę. Mes randam, kad... Teorija, gyvena teoriniam tam lygmenyje ir virtualiam daugiau mažiau. Net tokiam, sakyčiau, reklaminiam negu teoriniam. Pasitaiko vaikinų nelaikiusių rankoje atsuktuvų. Jau tai nebėra naujienų. Tai čia tam tikriausiai reikia stengtis, kad visa taip taptų praktika, todėl ir reikėtų inicijuoti, aš įsivaizduočiau, daugiau tų praktinių užsiėmimų, ar ne? O daugėja bestojančių į inžineriją? Kokios jūsų pastebėjimai jūsų? Buvo kritimas, sakykime, 5 metai kažkur, tai pereitais metais buvo daugiau. Ir pagal besidominčiųjų skaičių galiu sakyti, kad dabar jau į kokie 2 metai jų daugėja besidominčiųjų. Kaip bus toliau, sunku sakyti, bet aš manyčiau, kad vis tiek darbo vietų buvimas ar ne, galbūt patrauks daugiau žmonių. Ir iš tikrųjų įdomus gyvenimo būdas, įdomi veikla, kuri turėtų dabar turbūt daugiau motyvuoti net negu, sakykime, palyginamieji atlyginimai. Kadangi jie dabar daugiau mažiau yra nusistovėję visi. Vytautai, mes vien tik tai apie jaunus žmonės, taip, kurie baigia 12 masę, kai kalbam, o kaip yra su vyresniais, kurie galbūt norėtų pakeisti savo profesiją? Ar čia gal kokios tendencijos išvelgiamos, gal keičiasi? Gal pavyzdžiui, aš baigsiu žurnalistės karjerą ir ateisiu robotiką arba taikomai dirbtinį intelektą studijuot. Pas mus buvo 2 vyresnės moteris pabaigusios magistrantūros studiją, viena iš buvo mokytoja, kuri sėkmingai baigė magistrantūrą. Negaliu sakyti jos vidinio noro eiti studijuoti, bet ir jai reikėjo prisiminti kai ką, bet nepaisant to, iš tikrųjų, tie dalykai yra galimi. Yra pas mus vyresni žmonės, kurie mokosi, ir aš manyčiau, kad ta tendencija, va šita tendencija, tai
kyla, plečiasi, nes daug žmonių kartais pajaučia, kad jų turima specialybė neužtikrina jiems arba įdomaus darbo, arba neužtikrina, vadinkim, pakankamo darbo vietų kiekio. Ir savirealizacija galbūt dar čia atsiranda, ar ne? Be abejo. Ieškau savęs ir va niekaip nerandu, gal čia būtent tas kelias, kuriuose neieškojau. Žinote, kartais paradoksalu, bet kartais ta tokia techninė kūryba labai būna sutampanti su tikraja kūryba ir meninė kūryba. Turime ir tokių žmonių. Vytautai, ir paskatintumėm tikriausiai, jeigu esat neapsisprendimo keli, visai pamastyti apie tokią perspektyvą. Skatinčiau ne tik tai rinktis nieko nežinant, bet skatinčiau netgi apsilankyti ir sužinoti, ką galima, kas tai yra. Daug man besilankant mokyklose, kada mes agituojame per atvirąsias dienas, dažnai dabar būna, mane stebina ne tai, kad mes agituotumėm stoti vieną ar kitą specialybę, žmonės tiesiog nežino, ką veikia inžinieriai. Jie sako, gydytojai žinom, ką veikia, ar ne, biurokratai žinom, ką veikia, iš tikrųjų ne, bet jie įsivaizduoja, kad žino, ką veikia inžinieriai, nėra tokio nusistovėjusio stereotipo, ką jisai daro. Ir edukacijos trūksta švietėjiškos tokios ar ne profesijos nušvietimo proceso. Trūksta turbūt edukacijos ir trūksta turbūt tokio paprasto susidomėjimo, be jokių išmanių dalykų, tiesiog žmogui pabandyti pažiūrėti, kas vyksta, kas kur kaip. Manyčiau, tai labai padėtų. Apie Lietuvą kalbam, o kaip yra užsienyje? Vis tiek tikrai domitės ir kitų šalių situacijom, kokios ten yra galimybės, pasirinkimai ir požiūris į būtent inžineriją. Apie besirinkimą inžinieriniam profesijom. Taip. Yra turbūt kokios trys šalių grupės, jeigu tai būtų galima padalinti, aš neko apie Europą. Pavyzdžiui, Vokietija, Austrija, Italija, tai yra ten, kur inžinierija yra labai populiari, jį ten nereikia jų populiarinti. Ten yra konkursas stoti specialybės. Tai, aišku, lemia ir algų lygis, įsidarbinimo galimybė ir visa kita, lyginant su kitais. Realiai ten inžinieriai konkuruoja su gydytojais, netgi mokytojai stovi žemiau. Yra šalis tokios kaip Ispanija, kurios Ispanija, Portugalija, Prancūzija, kurios inžinerinės prestižas yra geras, tačiau konkursai nėra tokie dideli ir tas specialybės pasirinkimas nėra toks labai jau taip motivuotas stipriai. Ir yra šalis, į kurią patenka Lietuva, kur vis tenka įrodinėti savo inžinerijos poreikį, nors mes turim ne tik gerą pramonę, turim geras įmonės, kurios tą daro. Tačiau mes kol kas dar, nesam tie, kur inžinerinė specialybė būtų prestižo reikalas. Čia gal kažkokia dar yra ir tautų mentaliteto, tradicijų susiklostymo reikalas. Gal lietuvių mentalitetas vis dėlto ne inžinerinis yra? Kaip jūs galvotumėt? Tyrimai tikriausiai nėra daryti, ar? Aš nesu matęs, bent jau, kad būtų tokie tyrimai. Manyčiau, kad galbūt tai nėra susiję su mūsų tautiniu identitetu, kad mes jau tokie esam lyriški žmonės. Humanitarai vien tik tai, ar ne? Humanitarai, na, aišku, kaip išgirstam orų prognozę pristatant, kad jau lietutis pašlapins mūsų laukus ar dar ką, tai atrodo, kad visi lyrikai susirinkė ten, bet iš tikrųjų tai miela. Mes nesame vien lyrikai. Nežinau, negaliu atsakyti labai tiksliai. Gal ir, sakykime, aplinka, gal įvaizdis lemia, kad žmonėm atrodo, kad būti inžinierium tai nėra šaunu. Toks vat įvaizdis. O jeigu aš nežinau, kas tai yra, gal geriau aš imsiu tai, ką mokytoja sakė, kad buvo šaunu būti advokatu ar gydytoju. Ir nereikės tada klausti, koks velnis nešė mane į tą galerą, ar taip, ne? Taip, taip. Vytautai, pabaigai, perspektyva, kaip jūs matytumėt savo atstovaujamos srities kelią jaunų, be ieškančių save žmonių širdis, mintis ir pasirinkimus? Aš manyčiau, kad labiausiai padėtų atskleisti ne tiek vilioti ar rodyti, kaip tai yra puiku, bet atskleisti ir supažindinti. Aš manau, kad tuomet mes turėtumėm gerokai didesnį besidominčių žmonių kiekį, jeigu jie galėtų pasižiūrėti ir galėtų
pasirinkti ir remtis ne svetimai žodžiais, o savo patirtimi, kas yra įdomu, kas yra smagu, pasižiūrėti, ką žmonės daro. Prisiliesti tiesiog taip, ar ne? Prisiliesti, kaip tai yra įdomu, kad tas darbas tai nėra, kad ateini ir skaičiuoji Excel'yje, ar ne, išlaidas ir pajamas, o iš tikrųjų kuri kažką naujo, ko prieš tai nebuvo. Arba dalyvauji gamybos procese, kuris juda ten šimtais tūkstančių vienetų, kas irgi iš tikrųjų įkvėpia. Todėl manyčiau, kad, o jeigu šnekam apie iš vis modernę gamybą, ar ne, remiantis pramonė 4.0 platformą, kur gamybos procesas yra išskirstytas, ta prasme, kur mes galim turėti visiškai stebuklingą gamybą ar stebuklingą daiktų kūrimą kažkur tai nutolusiam taške, iš tikrųjų manyčiau, kad mes turime na, labai labai stipriai susirūpint, kad turėtumėm daugiau, nes kitaip Lietuva nepakils. Mums reikia, kad mes būtumėm išmanus, nes nekasam metalo, mes neturim savų dujų ir naftos, mes turim savo pagrindinį turtą žmonės. Todėl mūsų turbūt pareiga būtų skatinti žmonės žiūrėti, kas tinka mano sielai, kas mane veda aukštyn, kas man leidžia kilt ir tuo pačiu gražinti Lietuvą. Kad mūsų žmonės sukurtų tai, ko dar nieks nesukūrė, tiesa. Ir tuo būtumėm atpažįstami ir pripažinti pasaulyje. Kągi, Vytautai, noriu padėkoti Jums už pokalbį. Žinių radijo klausytojams priminti, kad šiandien laidoje ekspertai patarė svečiavosi Vilniaus Tech mechatronikos, robotikos ir skaitmeninės gamybos katedros vedėjas, profesorius daktaris Vytautas Bučinskas. Dėkui Jums, laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė. O Jūs ir toliau likite su Žinių radijo. Gražių Jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato Vilnius Tech mechanikos fakultetas. Ekspertai patarė.